Labas rytas, ponai. Galima sakyti, dar naktis. O dėdas jau kelyje, jau nuo namų 4 km prašutino. Buvo pamiršęs nuo namų kamerų įjungtą. Dabar važiuoju pasimatymą su Nemanu. Naktį Varėnoj. Ir čia dabar aš esu senoj Varėnoj, tai čia gerai atlipiau, o pagrindiniai tai mūsų centre keli lašai, bet griaudėjo iki 1 valandos griaudėjo. Kai pradėjo kažkur apie 7 vakarė, o gal anksčiau neprisimenu. O čia tai va planai stoju, va. Ir dabar 19,5 pliusų. Naktį buvo biskį vėsiau, nors kad bus, tai bus. Svarbiausia, kad kokia nors žuvytė kiptų. Tarnybos kažkokį darbą atlieka, turbūt laidai nutraukti kokie, buvėjų nebuvo, bet labai perkūnas daužysi. Ir pagal žaibų, tarp žaibų ir garsų laiku, galima buvo suprasti, kad visai netoli čia kažkur. 0,5 km nuo mano namų arba toliau, bet tokia būdavo. Va, pasukom link Merkinės ir važiuosim. Beveik visos kelias yra kontroliuojamos radarais, tam kad čia nepavarysi labai. Tai va tiek. Toliau filmuosiu jau kliniam. Nu va, 20 minučių dėdas jau Merkinėje. Prie Merkinės dar pažiūrėjau. 30 km prašvilpė, kad... Sakė, laikas eina, laikas kaip ir kelias, niekur neina, jis yra vietoj. Mes judam pagal kelių, iš vienų galų į kitų, ir pagal laikų. Vienų taškų iki kitų, o pats laikas jis amžinas. Visatos gal dar nebuvo, bet laikas jau buvo ir bus. O čia Merkinė, gražus miestelis, kultūrinis gyvenimas čia verda. Saulėtikių nematysiu, dangus mutnius. Čia lietaus paužymių jokių nėra, turbūt nelyjo. Tik senai Varėnai gerai, iki Perlojos gerai atlyta. Asfaltas dar šlapės. O čia sausa ir 19,5. O keliui buvo 19, dabar 19,5, labai gerai. Nors porą valandų teks pasidėti prie Nemuno, prie normalios temperatūros. Merkinės centras.
Janas Mirga, dar tik pusė penkių. Žuvis visų vasarų nemaitintis. Bandysim pagauti strepečių. Gal kokias kiršlės. Bus mandagus pasisveikęs su dėdu. Ir viską tu mes žinosim po poros valandų. O čia kažką plytą jau biski gali. Va, leidžiamės po tiltu. Jau viena mašina stovi, jau. Su priekaba, reiškia, su valtelė žmonės išplaukė. Dar neišplaukė, dar valtelė ant krantų nupė. Labas rytas, Nemunėlė. Dar prieblanda. Nemunėlis dar miega. Menga. Jokių vėjelių. O čia sodų yra, rūkas virš vandens ir pievų drėgnu. Merkinės piliakalnis dar mėga. O dėdas pradės ruoštis žvejybai. Pradėsime jauku maišyti. Sekančiam vandeniu parašyta dipiksas. Aha. Gerai, Panevėžys, kelias daro, jau savaime netrūks. Va, raudonas jaukas. Lepia kažkokiam tokiais saldumynais. Ir dar traperų dadėsim karšinį. Nors čia strapečiam. Manau, bet kokis jau pastinka. Thank you.
va. Pakankamai sudrėkėtas. Tegul vidiškai brinksta. Tuo momentu meškerės reikia paruošti visų kitų amunicijų. O paskui maišysim su žemė. Dviejų rūšių žemė. Lipnesnė ir eilinė žemė. Kad pradėtų iš karto veikti ir kad viski vėliau veiktų jaukas dugnan gulint. Подолимся. Labas rytas. Labas rytas, labas rytas. Esat spėjau, kad jūs atvažiavote. Kol čia nebent iš Varėnos gali atvažiuoti. Kas daugiau čia. Sveiki. Šamus kilnės. Kilnėjom, nu. Einam dar susirinkti. Įbavo naktį. Čia darai susirinkti, pabėgom. Tai čia gal nestipriai? Nu, čia nelabai. Paėmė. Varėnai, tai... Dalį. Gal apie penktų pradėjo. Centre tai keli lašai tik iškrito, o senioj Varėnoje atlyta, kad reikia iki Perlojas buvo žalo. Ir dar 12 prabūdau, tai dar žaibavo į griaudėje. Tai va. Nu, žaibu, tai čia žaibavo. Turi būti. Labai valo oro. Čia tai visai nelijo. Be lietaus. Čia bus mažiau lipnesnė, lipnesnis jaukas. O, o manau, va, bus gerai. Dar įdėsim prie skonio spalvotų žiūrėkėlių. Ir čia irgi. Čia. Ir dar va tokių iššausim, nors jie... Aha. Na. Ai, ai, ai. Nedužis gėdas. Geresnį maulių. Koko nuo to Ой.
išgirdau automobilį purškalu, papučiau savo ant pakaušį ir uodai nelenda. Padarysim startinių šerimų neblogų. Ir bus, kad bus. Nu, pradedame šiandien. Taip. Ir te padeda man dėvulės. Pora užmetimų ir va. Ojojojojojojoj. Nu, vajalas, va pirmas tripetukas. Reiškia, galima tinklelį jau merkyti. O jei yra pirmas, turėtų būti rankas. Mažiukas neštrukas. Dar vienas trapetukas. Dar jaudinasi, dar rankos kalatojasi. Šiais metais nemūnė pirmis trepečiai.
Коль камера была išimta, pagalvojau dar porą strepetukų, vienu šapaliuku, neužskaitiniu mažiuku. O, čia jau buvo kažkas rimtesnis. Galėjo būti ir kiršlys. Lietuvis prasideda. Ai, tokis nerimtas. Va. Šapaliokas. Neužauga. Kitaip vadinu aš jos Nemuno chuliganai. Jų čia daug yra, tai jie čia banditauna kaip reikia. Nebijo nieko, net dėdo. Ką aš čia? Tikrai lės. Kad dangus virš galvos kiauras. Nu, kamerų tai reikia saugoti. Kamerų reikia. Taip būna, kol lyjo lietus, kamerų buvo paslėpęs, kad nesulytų. Tai pagalau kelis šapaliokus va tokius va ir geras kiršlys atsikabino. O dabar galima filmuoti, tai dabar nekips. Čia jau tokia. Tokie dėsniai gamtoje yra. Kad tik tai kamerų įjungiu, kad nekimba. Reiškia, žuvis nenori filmuotis. Ai. Nervai nelaiko. Tik prisilietimas jau kertu, taip daryti negalima. Reikia palaukti. Nemunu steka, dėdas sėdi, žuvis nekimba. Šapalai tik tai, šapaliokai va tokie va. Tarpas palma. O strepečių nėra. Kas yra keista, kad srovinio aukšlių nėra. Pernai užpirmai, tai čia už jų, kiekvienas metimas aukšlyti tokie ištraukti. Kiršlik, kiršliukas, va, kokis gražalis, va. Ai, ai, ai. Lauk, kaip jis keistai užsikabino.
bandysim kitoj vietoj. Nemuno bandiuga būsimas. Dabar kol kas mažiukas, tai reiškia dar tik tai šapalai aktyvus. Strepečiai kažkur pasislėpė. Aplamai šiandien šapalų diena, kas trečiadienis. Žinosim, kitų trečiadienį, kitų kartų trečiadienį nevažiuosim. Šapalų diena. Šapaliukų, ne šapalų. Tai vien iki šapalų dar, kad man iki jaunystės. Nu va. Trečiadienį šapalų diena. Мяхшукас на рівенах пробег. Нєку яру? Нєку яру. Ладу з трапятукой токе. Как сакан. Valgome, kiti mažiki mekšrukai, vienas kiršlės. Mekšrai. Ir nieko gero. Lauksim geresnių laikų. O Nemunas teka. O dėdas eina arbatų gerai. Neužtarnavau pusryčių, nu bet ko padarysi valgyti, tai reikia. Kad vyniojau meškį, jūs va čia toj vietoj, kur prišerta,
salatis šovė, net manęs aptaškė. O dar toliau tenai šokinėjo va. Nemunė žuvies yra, reikia mokėti pagauti. Tai va tiek iš šito krašto. Nu ką, nepavyko, kad reikia. Vandens lygis aukštas. Dar palygit aukštas. Iš pradžių kokie 3 ar 4 strepetukai užkybo. Ir viskas. Pradėjo kipšų palai. Du didesni kiršliai atruko. Pasirodo, kabliukas buvo bukas. Pakeitėjau kabliukų, jau netrūdinė, bet vienas mažesnis buvo. Reiškia, mekšrai, strepečiai. Šapalai, jų nemažai buvo, bet visi tokie darželinio iki mokyklinio amžiaus. Ir vienas kiršliukas, 4 rūšių žuvies pagavau. Keista, bet aukšlių kažkodėl nėra. Anksčiausiai jos labai trukdė, šiais laikais netrukdo. Nu, palauksim, kol vanduo nukris iki normos arba žemiau normos. Tada bus gal kitaip.